Laukia minusinė temperatūra, tačiau šiukšliavežio darbuotojai darbo įkarštyje. Kaip žinia, šiluma kaulų nelaužo, todėl darbas laukia šaltą žiemą vilioja retą. Bet apie tai gali postringauti tik šiltai biuruose sėdintys darbuotojai. Šiukšliavežio profesijos atstovams nuo darbo išsisukti nepavyksta net ir esant 25 laipsniams šalčio. Visgi tame problemos jie nemato ir daug aktualesnė diskusijų tema atrodo sunkiai įvažiuojami keliai žiemą. Kai prisnygo sniego, visi žmonės pradėjo mašiną statyti siauriau ir reikia labiau žiūrėti atstumus. Išmindžiota. Ir nešioja mašiną, tai vieną, tai kitą pusę, dėl to tampa sudėtingiau negu vasarą. Būna tokių situacijų, kai jie turi netemto, neš konteinerį, nes mašina nevažiuoja, o šiukšlės reikia paimti. Ir krovikai neša. Priklausomai nuo konteinerio dydžio ir to, kiek prikrauta atliekų, jie sveria apie 200 ar 300 kg. Tad siauros vingiuotos gatvelės ir įvairūs pravažiavimai šiukšliavežio darbuotojams žiemą sukelia nemažai rūpesčių. Dėl lėtai judančio didelio automobilio sulaukimo nemažai nepasitenkinimo. Iš kiemo turi lėtai išvažiuoti, nes kai didelė mašina ir kiemai, mašina labai siūbuoja, jeigu duobė gali ir netapėti. Tai turi lėtai išvažiuoti ir signalina, kodėl lėtai išvažiuoja, mes nespėjam, arba įvažiuoja šiukšlės paimti ir sako, aš skubu, nes irgi sako, kad mes skubam. Tai įvairiausių situacijų pasitaikė. Dar viena situacija, su kuria nekartą tenka susidurti, kiemuose be priežiūros palikti automobiliai. Apsidarykite, ar už lango nestovi jūsų ilgą laiką nenaudojama transporto priemonė ir kieme tik nereikšmingai užima vietą. Jei taip, tuomet vieną rytą jos galite ir neberasti. Ji gali būti tiesiog nutempta. Jeigu matai, kad mašina stovi tenais kokią savaitę ar dvi ir trukdo įvažiuoti, tai skambini policiją, nes žmonės patys nepatraukia. O kad taip, neišeina ir nepatraukia. Gali signalinti ir valandą, ir dvi, bet nieks neišės ir nepatraukia. Visgi kelyje sutikti tiek mašinų, kad nebepravažiuosi, šiukšliavežio vairuotojui tenka retai. Dirbti pradedama nuo 5 valandos ryto ir taip dviejomis pamainomis iki 11 vakaro. Laviruoti sudėtingais žiemos keliais jau išmokta. Per daugelį metų jau atsiradęs įdirbis, todėl aišku, kurios gatvės ir kada yra laisvos bei lengviau įvažiuojamos.